miestas Aukštaitijoje, garsėjantis savo gamta, kultūra ir legendomis. Šiandien mes į jį ir vykstame. O ką pamatysime, būtinai papasakosime. Šiandien puikus šeštadienis, paskutinis rugpjūčio mėnesio šeštadienis ir be abejo paskutinis vasaros šeštadienis. Atvykome į Aukštaitiją, o tiksliau į Anykščius. Anykščiai be abejo yra šiaurės Lietuvoje. Aukštaitijoje, tai yra Aukštaitijos miestas. Miestas nėra didelis, tačiau itin įdomus. Urbanistikos iš esmės paminklas, kurortinis taip pat miestas. Ir čia gausu įvairių įdomių kultūrinių, istorinių ir kitokių objektų. Mes pasistengsime be abejo aplankyti, apžiūrėti. Žinoma, visko tikrai turbūt nepavyks pamatyti per vieną apsilankymą. Tačiau pasistengsime pasižiūrėti į miestą, taip sakant, plačiu žvilgsniu. Miestas iš tikrųjų yra įdomus, aplink taip pat ir regione yra regioninis parkas, yra gausu įvairių ir pažintinių takų, gamtos paminklų ir panašiai. Taip kad tikrai vertas dėmesio miestas, vertas aplankyti ir giliau, išsamiau jį pažinti. Anykščiai yra miestas šiaurės rytų Lietuvoje, kaip jau minėjome, Utenos apskrityje, įsikūręs Anykščių kalvagūbryje, apie 33 km į vakarus nuo Utenos. Archeologiniai radiniai rodo, kad šioje vietovėje žmonės gyveno nuo maždaug 9000 metų prieš Kristų, o pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose Anykščiai minimi 1440-aisiais. Lietuvos didysis kunigaikštis Kazimieras būtent tais metais davė Anykščių dvarą valdyti Radvilai Astikaičiui. Miestas savo teisės gavo 1516 metais, o 1792 jam suteikti Magdeburgo teisės su herbu, kuriame vaizduojamas tiltas per Šventosios upę su Šventojo Jono Nepomuko statula. Apie miesto istoriją papasakosime gal kiek vėliau, o dabar važiuojame link geležinkelio ir ten apžiūrėsime garsųjį siaurąjį geležinkelį. Vadinamasis Anykščių siaurukas, tai istorinė siaurojo geležinkelio atkarpa, kuri pradėjo veikti 1899-aisiais. Ir pirmasis traukinys pro Anykščius pravažiavo garu varomo garvežio traukiamu traukiniu. – 1901 metais buvo atidaryta Anykščių geležinkelio stotis, kuri iki šiol yra išlaikiusi savo 100-metį kompleksą, įskaitant vandens bokštą, pagrindinį stoties pastatą, prekių sandėlį, gyvenamosius namus, metalinį tiltą per Šventosios upę. Vadinamasis siaurukas ilgą laiką buvo pagrindinė transporto priemonė miestui ir apylinkėms, vežė keleivius ir krovinius, tokius kaip vyno, veltinių gaminiai, javai, kvarcinis smėlis, kurių kiekiai buvo gana dideli. Pavyzdžiui, per metus
išveždavo apie 200 000 tonų smėlio. Tačiau nuo 20 amžiaus pabaigos keleivių skaičius ženkliai sumažėjo, o 2001 metais pavasarį reguliarūs keleiviniai maršrutai buvo nutraukti. Šiuo metu traukiniai veikia tik pagal užsakymus ir yra svarbus kultūrinis paveldo objektas Lietuvoje. Čia taip pat yra muziejus, kuriame eksponuojami geležinkelio įrenginiai, nuotraukos, dokumentai ir kiti siaurojo geležinkelio eksponatai. Šis muziejus bei išlikusi stotis yra įtraukti Lietuvos nekilnojamųjų kultūros vertybių registrą ir žinoma yra kultūros paminklas. Gyventojų skaičius 2023 metų duomenimis buvo apie 8600, nedidelis miestas, kaip jau minėjome, tačiau miestas yra svarbus regioninis centras tiek administraciniai savivaldybei, tiek kultūriniams ir turizmo objektams. Užsukame ir į Anykščių turizmo ir verslo informacijos centrą. Išties modernus centras, čia galima gauti išsame ir nemokamą informaciją apie Anykščių rajoną, jo turizmo paslaugas, renginius ir žinoma lankytinas vietas. Centro darbuotojai konsultuoja dėl apgyvendinimo, maitinimo, transporto, pramogų galimybių ir renginių. Žinoma, taip pat teikia žemėlapius, leidinius ir gidų paslaugas, kurie padeda keliautojams patogiai planuoti kelionę. Einame apžiūrėti muziejaus, tai Antano Baranausko ir Vienuolio Žukausko memorialinis muziejus Anykščiuose. Yra žinoma svarbus kultūrinis ir literatūrinis paveldo objektas. Muziejus įkurtas 1927 metais ir saugo Anykščių krašto literatūros, kultūros ir istorijos vertybės. Muziejus turi 3 pagrindinius skyrius – rašytojų memorialinį, istorijos paveldą ir etninės kultūros. Muziejuje saugoma daugiau nei 53 000 eksponatų, o per metus jie aplanko daugiau negu 70 000 lankytojų. Čia yra ir garsioji Baranausko klėtelė, pastatyta 1826 metais, ir tai yra pirmasis memorialinis muziejus Lietuvoje. Ji buvo pastatyta Judzike, buvusio Anykščių priemiesčio dalyje, ir 1839 metais perkelta į dabartinę vietą Anykščiuose. Šioje klėtelėje Antanas Baranauskas vasaromis ilsėjosi ir parašė savo garsųjį kūrinį poemą Anykščių šilelis. Vienuolio namas muziejus įkurtas 1957, kuriame yra ekspozicija apie rašytojo gyvenimą ir kūrybą, taip pat memorialiniai kambariai antrajame aukšte. 1962 Baranausko klėtelė ir Vienuolio namas sujungti į vieną memorialinį muziejų. Anykščiai abipus Šventosios upės slėnio įsikūręs miestelis, kuriame gyvenę žmonės kūrė odes šiam nuostabiam Lietuvos kampeliui. Gamta ir istorija čia sukaupė tiek įspūdingų turtų, kad mažas valstybės lopinėlis
tapo it akimis aprėpiamas parkas. Jame telpa visa tai, kuo patraukli Lietuva. Vienintelis Lietuvos miestas, kurį traukiniai vis dar juda XIX amžiuje nutiestais bėgiais. Miestas išties itin gražiai tvarkomas, palyginus nesenai sutvarkyta Šventosios upės pakrantė. Pakrantė, žinoma, yra svarbi miesto viešųjų erdvių dalis, skirta sukurti patrauklę rekreacinę zoną. Pakrantėje sutvarkyti pėsčiųjų takai, įrengtos poilsio ir laisvalaikio vietos, investuota į aplinkos tvarkymą, kad lankytėms būtų patogu ir jauku leisti laiką gamtoje, pasivaikščioti ar tiesiog pasimėgauti upės vaizdais. Šventosios upė yra svarbi Anykščių miesto gamtos dalis. Ji teka pro Anykščius ir yra ilgiausia Lietuvos upė, kuri teka vien tik per Lietuvos teritoriją, bei yra didžiausias Neries intakas. Šventosios upės vaga Anykščiuose yra gana plati, vidutinis polis nuo 40 iki 70 metrų, o jos pakrantės yra naudojamos miestiečių, turistų poilsiui bei laisvalaikiui. Šventosios upė ne tik suteikia miestui gamtinį grožį, bet ir skatina vandens turizmą. Čia galima, pavyzdžiui, plaukti baidarėmis, kanojomis ar tiesiog pasiplaukyti plaustais. Toliau apžiūrime miestą ir keliaujame link bažnyčios. Reikia pasakyti, kad Anykščiuose veikia pirmasis Lietuvoje angelų muziejus, atidarytas 2010 metais Anykščių sakralinio meno centre. Bet mes užsuksime į jį kitą kartą. Tai yra Anykščių Šventojo Apaštalo Evangelisto Mato bažnyčia. Reikia pasakyti, kad tai aukščiausia bažnyčia Lietuvoje, 79 metrų aukščio bokštai, beje iki pirmojo pasaulinio karo buvo 84 metrai. Pirmoji bažnyčia buvo pastatyta 15 amžiaus antrojoje pusėje. Per 1566 miestelio gaisrą bažnyčia sudegė, netrukus buvo atstatyta. 1671 metais vėl sudegė ir iki 1677 buvo atstatyta. Akivaizdu, kad sunki ir sudėtinga bažnyčios istorija. Bažnyčia, kaip matome, neogitikinė, bazilikinė, stačiakampio plano, dvibokštė su bokšteliais. Bažnyčioje taip pat pastatyti ir veikia dveji vargonai. Be to, 2017-2018 metų žiemą bažnyčios patalpos pradėtos šildyti aplinkai palankę technologiją, būtent geoterminio šildymo sistemą. – 2012 vasarą viename iš bažnyčios bokštų buvo įrengta apžvalgos aikštelė, užlipę laiptais su dviem tarpinėmis poilsio aikštelėmis
į bokštą, lankytojai pro bažnyčios navas gali pažvelgti į Anykščių apylinkės net iš 33 metrų aukščio. Dešiniajame 79 metrų aukščio bokšte įrengtą aikštelę galima pasiekti metaliniais laiptais. Užkopę į viršų lankytojai atsiduria tiesiai po 3 bažnyčios varpais, o aplinkui atsiveria Šventosios upės slėnio panorama. Tame tarpe žinoma ir šalia stovintis vyskupo Antano Baranausko tiltas, užtvanka, be to tarpinėse aikštelėse rengiamos bažnytinio meno ekspozicijos. Apžvalgos aikštelėje taip pat įrengti informaciniai stendai, supažindinantis lankytojus su bažnyčios istorija, jos meno vertybėmis ir kultūros renginiais. Bažnyčios šventorių juosia neogotikinio stiliaus tvora su vartais ir kryžiaus kelio stačių koplytėlėmis, sukurtomis 1980-ųjų pradžioje, kurios reprezentuoja įvairių menininkų darbus. Apžvalgos bokštas ir visa bažnyčia yra ryškus Anykščių miesto simbolis, traukiantis tiek maldininkus, tiek turistus. Netoli Anykščių bažnyčios yra paminklas Antanui Baranauskui, lietuvių vyskupui, poetui, kalbininkui ir matematikui, gimusiam Anykščiuose ir garsinamam poemos Anykščių šilelis autoriumi. Paminklas pastatytas 1994 metais Anykščių centre, esančiame Antano Baranausko skvere. Paminklas, žinoma, yra išskirtinės meninės vertės, vaizduoja Baranausko poetinėje kompozicijoje, perteikdamas jo asmenybės ir kūrybos dvasią. Tai svarbus kultūrinis simbolis Anykščių miestui, pabrėžiantis ryšį su žymiu kraštiečiu. Dešinėje matome modernę biblioteką, tai Anykščių rajono savivaldybės, Liudvikos ir Stanislovo Didžiulių viešoji biblioteka yra pagrindinė miesto biblioteka, įsikūrusi pačiame miesto centre. Biblioteka turi platų fondą, apimančią klasikinius ir naujausius leidinius, taip pat taiko modernias paslaugas lankytojams, teikia renginius, edukacinės programas, prieigą prie skaitmeninių išteklių ir, žinoma, skaitytojų aptarnavimą. Bibliotekoje be abejo veikia įvairūs skyriai, įskaitant vaikų literatūros skyrių ir kraštotyros kolekcijas. Anykščiai yra vandenvardinis vietovardis, kilęs nuo upelio Anykštos, tai yra Šventosios intakas. Liaudies etimologija savaip aiškina miesto vardą, siedami jį su nykščiu. Dėl to Anykščių miesto parką puošia skulptūrinis akcentas, vaizduojantis į viršų pakeltą nykštį. Yra sakoma, kad tie, kurie palies miesto simbolį, iš jo pasisems stiprybės ir visokeriopos sėkmės. Taip pat matome paminklą rašytojui Antanui Vienuoliui Žukauskui. Paminklas buvo pastatytas 1982-aisiais, minint rašytojo 100-asias gimimo metines. Žinoma, mieste taip pat yra kultūros centras. Anykščių kultūros centras yra pagrindinė kultūros įstaiga mieste, aktyviai puoselėjanti vietos bendruomenės, kultūrinius poreikius bei etninės kultūros tradicijas. Jis veikia nuo 1948 metų
ir nuo 1976 įsikūrė šiuolaikiškuose pastatuose, vadinamosiuose kultūros rūmuose, kurie 2004 metais buvo pervadinti į kultūros centrą. Miesto centre yra įvairių skulptūrų bei mažosios architektūros kūrinių, pavyzdžiui, skulptūrų ansamblis Suvalgytos žuvys prie Šventosios upės, skulptūra atminties suolelis, pagerbiant anykščių menininkų atminimą. Šios skulptūros papildo miesto kultūrinį kraštovaizdį ir praturtina lankytojų patirtį. O 2002 metais pastatytas Laisvės paminklas Prisikėlimas, kuris yra Anykščių centrinėje miesto aikštėje. Jį būtent šiuo metu ir matome. Svarbu taip pat paminėti, kad miestas įsikūręs prie Šventosios ir Anykštos upių santakos Anykščių kalvagūbryje, būtent 95–112 metrų virš jūros lygio. Miesto centre, netoli Senojo parko, yra unikaliai išsaugota XIX amžiaus vidurio koplyčia, vadinama Anykščių koplyčia. Šiuo metu Anykščių koplyčia veikia kaip pasaulio anykštėnų kūrybos centras, menų ir kultūros židinys, kuriame vyksta kameriniai renginiai, klasikinės muzikos koncertai, parodos, susitikimai su menininkais, įvairūs edukaciniai užsiėmimai. Koplyčia taip pat veikia galerija Kampas, kur galima įsigyti originalių meno ir tautodailės dirbinių. Apžiūrime ir vieną iš mokyklų, tai Anykščių Antano Baranausko pagrindinė mokykla, kuri yra dieninė, savarankiško mokymosi bendrojo lavinimo įstaiga. Mokykla vykdo pradinio, pagrindinio, vidurinio ir papildomo ugdymo programas. Mokyklos istorija prasideda 1866, kai buvo įsteigta valdiška pradžios mokykla. Vėliau tapusi 7–8 mokykla. 1992 jai suteiktas Antano Baranausko vardas. Miesto senamiestis yra valstybės saugomas urbanistikos paminklas, kuriame išlikusi istorinė miesto planinė struktūra iš XIX amžiaus pradžios. Pirmieji rašytiniai Anykščių paminėjimai siekia 1440 metus, kaip jau minėjome, o senamiestis formavosi aplink Šventosios upės slėnį, todėl gamtinės sąlygos gana stipriai lėmė miesto raidą. XIX amžiaus pirmoje pusėje anykščiai sparčiai augo, tuo metu ir susiformavo senamiesčio gatvių tinklas, kurį galima pamatyti iki šiol. Miestelis turėjo dvarą, kleboniją, bažnyčią, sinagogas, užtvanką, hidroelektrinę ir kitus svarbius statinius. Tai žinoma yra mėgstama vieta tiek vietinių gyventojų, tiek turistų, traukianti dėmesį dėl savo istorijos, architektūros,
natūralaus gamtovaizdžio, kurį be abejo suteikia Šventosios upė, tekanti pro senamiestį. Žiūrime dar vieną švietimo įstaigą, tai Anykščių Antano vienuolio gimnazija, yra viena svarbiausių švietimo įstaigų mieste, turinti ilgą ir turtingą istoriją. Ji išaugo iš 1922 metais vienuolių įsteigtos pradžios mokyklos. 1947 mokykla tapo pirmąją 7-metę mokyklą rajone, o 1967 reorganizuota į vidurinę mokyklą. 1980 mokykloje įvestas sustiprintas matematikos mokymas, o 1982 mokykla pavadinta rašytojo Antano vienuolio vardu. 1997 buvo suteiktas realinio ir humanitarinio profilių gimnazijos statusas. Anykščių miesto stadionas taip pat yra svarbus miesto sporto centras. Šis stadionas turi žolės dangą ir talpina apie 500 žiūrovų. 2018 metais stadionas buvo atnaujintas, būtent renovacijos metu buvo pagerinta tribūnų talpa iki 500 vietų, taip pat žinoma modernizuota visa sporto aikštė. Važiuojame toliau ir apžiūrėsime cerkvę. Būtent mieste yra Švento Aleksandro Nevskio stačiatikių cerkvė, turinti ilgą ir turtingą istoriją. Pirmoji cerkvė Anykščiuose buvo pastatyta 16 amžiaus pradžioje pagal Didžiosios Lietuvos kunigaikštienės Lenkijos karalienės Elenos rūpestį, kaip taikos tarp Lietuvos ir Maskvos simbolis po karų. Cerkvė išsiskiria savo vėlyvojo baroko ir neogotikiniais architektūriniais bruožais. Šiandien ši cerkvė retai atveria duris tik pamaldoms arba dažniausiai kultūriniams renginiams. Netoliese taip pat yra regioninio parko direkcija. Ir žinoma, apžiūrime menų inkubatorių. Būtent Anykščių menų inkubatorius, tai yra menų studija, yra pirmasis menų inkubatorius Aukštaitijoje, įsikūrė senosios Anykščių dvarvietės teritorijoje. Inkubatorijoje įsikūrė įvairių meno sričių kūrėjai, tai yra grafikos dizaineriai, fotografai, natūralios kosmetikos gamintojai, amatininkai, taikomosios tekstilės, stiklo ir keramikos dizaineriai. Inkubatorius siūlo kūrybinės dirbtuves, parodas, koncertus, filmų peržiūras ir virtualios realybės patirtis. Čia galima susipažinti su meno ir verslo kūrybos procesu bei įsigyti originalių kūrinių. Žinoma, organizuoja ir edukacinės programas. Inkubatorius turi taip pat 2 renginių salės, didžioji salė skirta iki 300 žmonių renginiams ir mažoji salė iki 60 dalyvių. Abi su reikalinga įranga konferencijoms, kūrybinėms veikloms ir žinoma edukacijoms. Erdvės taip pat pritaikytos neįgaliesiems su specialiais keltuvais.
Stabtelime ir dar prie vienos mokyklos, tai Anykščių Antano Vienuolio progimnazija. 2013 metais iki tol buvusi gimnazija, ji buvo perorganizuota į progimnaziją. Taip kad apžiūrėjome net 3 svarbias ugdymo įstaigas mieste. Taigi važiuojame į kitą miesto pusę. Iš esmės tuo ir baigsime vizitą Anykščiuose, o tai yra vadinamasis Laimės žiburys. Būnant Anykščiuose jį tiesiog privaloma aplankyti. Laimės žiburys yra antkapinis paminklas garsiam lietuvių rašytojui Jonui Biliūnui. Paminklas yra ant Liūdiškių kalvos Anykščiuose. Jonas Biliūnas mirė 1907 metais Zakopanėje, Lenkijoje, tačiau jo valia buvo įvykdyta 1953 metais, kai palaikai buvo pervežti į Anykščius ir palaidoti šioje kalvoje. Paminklas yra 14 metrų aukščio monumentas, pastatytas iš tašytų Anykščių apylinkių akmenų. Jis pavadintas pagal Biliūno stebuklinį apsakymą Laimės žiburys, pasakojantį apie kalno viršūnėje pasirodžiusi stebuklingą žiburį, kuris simbolizuoja žmogaus troškimą siekti laimės. Šis monumentas tapo svarbia lankytina vieta ir žinoma simbolizuoja viltį bei ryžtą siekti savo svajonių. Lankytojus traukia ne tik paminklo meninė reikšmė, bet ir graži gamtos aplinka, smėlėta kalva, kuri neretai vadinama Anykščių Sahara. Norint aplankyti Laimės žiburį, reikia užlipti gana stačiais laiptais, kurių yra beveik 86 pakopos, ir laikytis tam tikrų apeigų, pavyzdžiui, tylėti ir susikoncentruoti į savo norus ir troškimus. Laimės žiburys yra viena iš Anykščių miestą reprezentuojančių kultūrinių ir literatūrinių vertybių, simbolizuojanti laimės siekį ir žmogaus dvasinę kelionę. Taigi, Anykščiai tai miestas, kur susilieja gamtos grožis, turtinga istorija ir įvairialypė kultūra. Kiekvienas apsilankymas Anykščiuose tampa tarsi mažas atradimas, ramybės ir įkvėpimo akimirka, paliekantį šiltą prisiminimą ir norą sugrįžti dar ir dar kartą. Kiekviena pažintinė kelionė savaip įkvepia ir praturtina. Taigi pažinkime Lietuvą čia ir dabar. Iki kitų įdomių kelionių.